Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Labą dieną. Tai dabar, kaip jaučiatės naujam kabinete? Labai gerai. Įprotis ten tikrai buvo. Rembėgyje ir labai geras, fainas kabinetas, taip? Labai geras. Socialinės paramos skyrius iš poliklinikos persikėlė į buvusį vaikų darželį Vilties gatvėje. Atnaujintose patalpose specialistai dirbs po vieną. Tai bus užtikrintas kliento konfidencialumas. Kad negirdėtų žmonės, kurie už durų yra, ko prašo panašiai. Žmonės priėmami. Ar gerai, kabinetas geras, taip. Geriau nei ten? Ar jau buvot pripratę, dabar sunku dar? Patalpos geresnės. Dar viena problema iškilo pavasarį, kai dėl COVID-19 buvo uždaryta Alytaus poliklinika, kur ir veikė socialinės paramos skyrius. Naujas patalpas apžiūrėjęs Alytaus miesto vadovas Nerijus Sisiulis sako, kad jos šiuolaikiškos, be to nereikės mokėti nuomos mokesčio, mat anksčiau tekdavo už patalpas poliklinikoje mokėti Alytaus rajono savivaldybei. Vienas dalykas yra tai, kad mes turėjom šitą pastatą, šildėme daugybę metų ir jis buvo nenaudojamas. Tiesiog šildėme patalpas nenaudojamas, o poliklinikoje esančias patalpas mes tiesiog į panaudos būdu gavome iš rajono savivaldybės. Tai šiandien aš džiaugiuosi dviem dalykais, kad mes įveiklinom ir savo turtą, kuris buvo visą laiką nenaudojamas, dabar mes turime savo turtą, įsiplėtė pakankamai didelį automobilių parkavimo aikštelį, kad bus patogu atvažiuoti, patogu pasistatyti automobilį ar žmonėms su negalia atvykti ir tos patalpos bus tikrai panaudojamas tam pagal paskirtį, nes tų darželių, kurių kažkada buvo apleistų, dabar mes juos įveiklinom ir savo patalpose nereikės nieko nei nuomotis, nei imti panaudą ir bus pakankamai veikla reikalinga mūsų miestui. Esminiai skirtumai gal nuo turėtų patalpų tai yra tas, kad dabar yra sudaryta galimybė kiekvienam gyventojui su specialistu išdėstyti savo problemą, būtent išlaikant konfidencialumą, kas yra tikrai svarbu kai kuriais klausimais. Tai darbuotojai priima gyventoją būtent tam langelyje, darbuotojas turi tik vienas kontaktą su gyventoju, sėdė atskirai dabar darbuotojai, dalinas tik bendru įėjimu, tai iš tiesų apsaugom tiek patį darbuotoją, tiek žmogaus duomenis, tiek dabar kontaktinį ar neatstumą, tai yra pliusai. Patalpos atnaujintos, bet specialistai ragina iškilusias problemas spręsti nuotoliniu būdu. Registracija pas specialistą jau būtų geriau tada, kada jau tikrai negalima įspręsti klausimo nuotoliniu būdu. Vėlgi, esam sudarę visas galimybės žmonėms prašymus pateikti nuotoliniu būdu, tai ar siunčiant elektroninį paprastą pranešimą elektroniniu paštu, užpildant laisvos formos prašymą, pasirašant ir nufotografuojant tiesiog atsiųsti, atnešti į skyrių, tarkim, net ir nedarbo valandomis į dėžutę įdėti, kuri yra lauke. Taip pat, jeigu to jau padaryti negalima, tai tiesiog atvykstant į skyrių mes paduosim prašymą, kad žmogus užsipildytų ir dėtų tą pačią dėžutę. Jau jeigu tikrai nepavyksta tokiu būdu išspręsti, tada registruojam pas specialistą žmogų, kad jau jisai ateitų. Socialinės paramos skyrius užtikrina pašalpos mokėjimą, kompensavimą, už šildymą, geriamą į vandenį. Į šį skyrių galima kreiptis ir dėl išmokos vaikams. Viso teikiama apie 40 paslaugų, vis tik daugiausia besikreipiančių dėl kompensacijų už būsto šildymą. Anot laikinai vedėjos pareigas einančios Robertos Smulytės Kisilienės, tokios paramos prašytojų po truputį mažėja. Praėjusiais metais mes priėmėme šiais mėnesiais beveik 3000 prašymų, tai yra tikrai didelis kiekis. Pastebima tendencija, kad jų mažėja šiek tiek, kalbant apie kompensaciją socialinės paramos gavėjų, taip pat socialinės pašalpos. Taip pat šiek tiek mažėja, bet tam įtakos turėjo papildomos išmokos iš užimtumo tarnybos. Tai sviruojantys skaičiai, tikėkime, kad jie gal ir toliau mažės, tai reikš, kad žmonės tiesiog geriau gyvena. Bene dažniausiai Alytuje prašoma kompensuoti už šildymą. Kompensacijos dažniausiai prašo mūsų miesto seniorai. Ar jį priklauso, įvertinti gali tik įstaigos specialistas, kuris patikrina asmens pajamas, tuomet žiūrima, kiek gyventojas sumokėjo už šildymą, taip pat nustatinėjama, kokiu turtu disponuoja kompensacijos prašytojas. Išanalizavus šiuos duomenis ir priimamas sprendimas, naujasis socialinės paramos skyrius įsikūręs Vilties gatvėje 28A. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.